truck, boy. Susitikome skarpa visi, Luodžio ežero miškų apsukti. Taip gimė grupė brangi, Shurum Burum kartoja visi. O čia susirinkom dėl to, kad proga svarbi kas be ko. Reikia sveikint vienintelę tą, kurios vardo neminėt nevalia. Miela Sandrutė. Shurum Burum susirinko Sandra. Hebrytė užjudėjo. Sandra baigė statybų inžinieriją. Kietai valdo maisto imperiją. Atvaryk į areną lafa. Alkani neliksit niekada. Cepelinai jos lyga, o trejufka užkanda. Kuo daugiau tos užkandos, tuo linksmiu bus prie hebros. Sandra šaukia hebra darom, užsikūrius mersą varom. Surenka visus draugus ir gyvenimas gražus. Visa kita nesvarbu, mėgstam šilti betabų. Visa kita nesvarbu, mėgstam šilti betabų. Sandra tik akordeoną ir man tas paruoš muzoną. Rytis traukia mikrofoną, tuoj užkursim gerą toną. Kodėl varnupiai karšta, štai kodėl nebus mums šalta. Sandros balius bus jėga, šoksim, gersim bliūdais čia. Irmantas su Sandra mokėsi ilgai, daug šunybių prikrėtė tikrai. Jei tu galvojai, kad jie suaugę, galvok iš naujo, fuck, jie dar auga.